Teisės aktų paieška. Lietuvos teisės aktų galima ieškoti Teisės aktų registro svetainėje interneto adresu www.em-tar.lt. Šioje svetainėje rasite visus Lietuvos valdymo institucijų priimtus teisės aktus. Galima paprasta paieška pagal teisės akto pavadinimą. Išplėstinėje paieškoje galima atlikti dokumento paiešką pagal daugiau kriterijų. Pavyzdžiui, žodžius, kurie vartojami teisės akto turinyje, įstaiga, kurioje buvo priimtas aktas, priėmimo datą, teisės akto rūšį, teisės akto registro identifikacinį kodą ir kitus. Atlikus paiešką pagal reikšminius žodžius, pateikiami paieškos rezultatai. Rezultatus galima siaurinti pagal kairėje pusėje pateiktus kriterijus. Patį dokumentą galite skaityti paspaudus ant jo pavadinimo. Taip pat teisės aktų galima ieškoti Lietuvos Respublikos Seimo svetainėje, kuri prieinama interneto adresu e-seimas.lrs.lt. Lietuvos Respublikos Seimo svetainėje yra valstybės ir savivaldybės institucijų, ES teisės aktai ir kiti dokumentai. Dokumentų paiešką galima atlikti pagal pavadinimą, žodžius vartojimus tekste, aktą prieėmusią įstaigą, registracijos numerį ir nusistačius kitus kriterijus. Infolex.lt portale galite rasti visų Lietuvoje galiojančių kodeksų aktualias redakcijas, pagrindinius įstatymus ir kitą teisinę informaciją. Visus ES teisės aktus, tarp jų ir Lietuvoje galiojančius reglamentus, direktyvas ir sprendimus, tiesiogiai ir netiesiogiai taikomus ES valstybėse narėse, galite rasti oficialioje ES interneto svetainėje interneto adresu europin.union.europa.eu. Pasirinkite skilti institucijos teisė biudžetas, tuomet teisė ir teisės aktų paieška. Galėsite ieškoti galiojančių teisės aktų ir rengiamų teisės aktų. Sėkmingų paieškų!